Sveikutė, Natalija. Aš Lotė. Malonu tave sutikti. Ir man malonu. Lotė. Lotė. Kur tu dingai? Kas atsitiko, Natalija? Natalija. Ką? Tu atrodai kaip aš. O, bet aš esu tu. Dabar pasakyk, kodėl tu tokia nusiminusi? Negaliu surasti Lotės. Ji mano draugė. Koks sutapimas? Aš turiu atviruką nuo Lotės. Štai čia. Mažoji panelytė. Brangioji Natalija, kodėl tu mane palikai? Ar daugiau nebemyli manęs? Aš dabar tokia vieniša, tokia liūdna, kad galiu išverkti savo akis. Aš jos nepalikau. Niekada to nepadaryčiau. Tada tu geriau pasakyk jai. Skamba kaip meškutė ant ribos. Pažiūrėkime, ar galėsim surasti Lotės pėdsakus? Jeigu Natalija pastebės priešas, misijos pabaiga. Tamsioji Natalija gali judėti labai laisvai, jos priešai nemato. Taigi dabar mes turėsim pasinaudoti vieną kitą, kad surastume Lotės pėdsakus. Komandinis darbas vadinasi, žiūrovai. Monstras, ką dabar darysime? Jis nužudys tave, jei pamatys. Jis nepamatys. Aš būsiu atsargi. Taigi, čia yra... Galima sakyti, šitas epizodas bus... sėlinimo epizodas. Kad priešai manęs nepamatytų. Jeigu pamatys, bus man labai blogai. Žiūrovai, taigi... Saugokis, yra dar vienas priekyje. Tikrai? Kur? Aš nieko nematau. Aš galiu juos matyti. Nori, kad parodyčiau kur? Tamsioji Natalija gali parodyti priešus. Parodydamas su jais į pirštus. Bet tamsioji Natalija negali atidaryti durų ir pasiimti kai kurių daiktų. Taigi reikės pasinaudoti tamsiai Natalijai, kad padėtumėm tikrai Natalijai pasiekti savo tikslą. Bet tai per daug pavojinga. Aš nebijau. Jie negali manęs sužeisti. Taigi dabar mes būsime su tamsiai Natalija kaip ir žvalgai, žvalgysim teritoriją. Kad tikrai Natalijai būtų labai lengva viską pereiti. Bet suprantu, į jokį priešą nerodysiu. Nes aš noriu gauti apdovanojimą už tai, kad nepasinaudojau tamsiosios Natalijos rodymo priešu. Taigi teks įsiversti ir be to. Aš manau, kad man pavyks. Taigi judam su tikrai Natalija. Bandysime išvengti priešų žvilgsnio.
Einam ten tiesiai į kampą. Taigi jisai sugrįžta, dabar reikia palaukti, kol jisai sugrįž. Apsisuks ir tada bėgsime. Arba sėlinsim, nežinau kaip. Gerai, judam. Judam, Natalija. Tai bus blogai. Štai taip. Praėjame šitą atkarpą. O, dar vienas priešas. Kokia gėda. Na, nieko mus išsaugoja žaidimas čia, prie pat to priešo. Taigi nieko nepraradome. Reikės tik ne. Reikia eiti apsižvalgyti geriau. Su tamsiaja Natalija. Taigi, tolini apsisuki ir sugrįžti. Tai mums tuo tarpu reikėtų prabėgti. Kol jis eina atgal. Nueina, palaukia truputį ir apsisuka. Taigi. Viskas atrodo taip paprasta, ar ne? Pažiūrėsim, kaip dabar gausias. Jisai nueina. Jis dar eina, dar nuėjęs, turės tu pastovėti. Yes, pavyko. Ar tu iš tikrųjų esi aš? Taip. Bet kaip tai įmanoma? Kam rūpi? Jaudinkis dėl Lotės. Ji viskas, kas tau liko, ar ne? Taigi, kaip visą laiką išnikštinėjim. Kaip matau, čia vaikšto tik vienas priešas ir vienas kelias. Ir labai plati teritorija, tai turėčiau labai lengvai išvengti šito priešo. Nagi, Natalija, nebijok, eik. Aišku, reikėjo dabar sėlinti, bet atsargumas gėdos nedaro. Tegul jisai sugrįžta, apsisuka ir tada mes pajudėsime į priekį. O kol kas jūs žiūrovai grožėkitės. Ar tai vaizdu, ar tai muzika, klausykite. Kaip ir mūsų tikslas yra nueiti ir surasti meškutės Lotės atvirutę. Būk šalia. Būk ten, kur aš tave matyčiau. Gerai.
Žiūrime, kaip čia, kokią strategiją panaudoti. Jisai kaip ir stovi vienoje vietoje. Čia yra užtvaros. Tai štai pro čia sėlinsime. Ir užlipsim laiptais. Tenai neina eiti. Tai tik tais štai čia. Labai gerai. Strategija aiškia. Ir mes dar be to su Natalija sutrumpinsim kelią. Iš karto čia šoksim. Taigi, kad tik nepamatytų mūsų. Tyliai ramiai. Jam už nugaros. Čia yra pavojingiausias momentas. Gerai, kad jis yra truputį kurčias, negirdi mūsų žingsnių. Ir beveik. Praėjome šitą atkarpą. Kažin kas ten toliau yra. Reikia pasižiūrėti. Ar prisimeni, kas atsitiko šioje saloje? Ne. Tik tai, kad kažkas blogo. Taigi dabar kažin... O, duris. Gerai, duris. Reiškia kita teritorija. Ir kaip tik man čia išsaugos mus. Nagi, tamsioji Natalija, bėk, pasižvalgyk. Atlik juodą darbą. Vis tiek tavęs priešai negali matyti. O matau, kažkas blyksi. Kiek įsivaizduoju, tai yra mūsų kelionės tikslas. Mano čia. Čia nieko negausiu, taigi nešdinamės iš čia. Judame čia, čia priešų nėra, labai gerai. O, tai štai kur pašto atvirukas. Gerai, dabar jau žinau, kur su Natalija reikia eiti. Bandysime, žiūrovai. Pažiūrėsim, kaip seksis. Išvengti tik vieno, tik vienintelio priešo. Bet kuris vaikšto pagrindiniu keliu. Na, nieko. Išvengiau kitų, išvengsiu ir šito. Nekreipkite dėmesio, kad truputį nutrūko įrašas. Nieko nepraradote. Visiškai nieko. Tik kelis žingsnius žengiau. Vis dar vyksta tas pats žaidimo procesas. Ta pati diena, ta pati valanda ir netgi ta pati minutė. A, kopėčios, o kasgi čia? Gal eina kaip nors aplinkui praeiti. O, ne. Kokia gėda.
Antras bandymas. Dabar Natalija bus truputį protingesnė. Bandys kitokią strategiją. Tai yra, aš bandysiu kitokią strategiją. Čia dar nebuvau, tai reikia užlipti, pasižiūrėti, kas čia yra. Nieko, čia visko trūksta. Viskas čia išdžiuvė, čia jau. Nežinau. Nagi, Natalija, pažiūrėk. Tai yra tamsioji Natalija, pažiūrėk, kur jisai yra. O, eina, sugrįžta vargšelis. Ieško aukų. Vėl aš jam negaliu nieko padaryti. Gerai, jisai to jau turėtų apsisukti. O kai tik apsisuks, taip tikroji Natalija ir pajudės. Taigi bandysime paskui jį eiti. Tyliai, ramiai. Paskui šmurkštelt. Nepastebėtai. Vėl ta dėžė tenai stovi. Neina kampą nukirsti. Bandom. Ne! Oi, kiek tamsiai, Natalija, džiaugsmo, kai mane pagauna. Gerai. Dabar bandymas bus dar greitesnis. Mažiau galvosiu. Dabar tikrai jau turiu planą chuliganą. Kaip pro jį praeiti. Ar jūs su manimi? Taip, tikiuosi, kad jūs su manimi. Stengiuosi žaisti. Kuo geriau, bet ne visą laiką tai pavyksta. Kaip nori. Nes irgi šitą epizodą žaidžiu. Tiesiog nieko apie jį nežinodamas. Ir nei vieno karto jo dar nesužaidęs. Taigi čia pirmas kartas, kaip man išeina. Kaip man pavyksta. Viską matote taip, kaip aš žaidžiau patį pirmąjį kartą. Be jokių iškarpimų. Jei viską žinočiau, tai tikrai niekas nepamatytų manęs. Nebent netyčia. Kaip nors. O dabar pirmin. Su Natalija. Viskas, kelias laisvas. Nebelaukime mes tos tamsiosios Natalijos, žinom kelią ir taip. Ar tai laiškas? Tai nuo Lotės. Pažiūrėkime, ar galim prie jo prieiti. Lotė, kur tu? Taigi, žiūrovai, baigėsi pirmoji dalis. Susitiksim kitoje dalyje. Iki.